Rekauskas ir Liūcija. Ot pasiūtus mergiotė. Kas ta Liūcija? Klebonas seserėčia. Augintinė. Pamiršk manęs pavasarėlį seminarijoje. Žinok, kad aš tavęs dažnai pasilgstu. Per atostogas Liudas ir Liucija dažnai eidavo ant aukštakalnio. Panelė Liucija, einam jau. Būk tamsta kunigu pavasarėlį, tamsta būsi geras kunigas. Liudas Vasaris baigė seminariją ir buvo paskirtas dirbti kalnynuose. Kartą vaikštinėdamas parke, Vasaris sutiko raitelę moterį. Tai buvo baronienė Rainakienė. Jie pradėjo bendrauti. Matau, kunigė, domiesi knygomis, tamsta mėgsi skaityti. Taip, ponė, mėgsiu literatūrą, bet seminarija nebuvo laiko kada skaityti, o kalnynuose laiko rodos bus, bet nebus knygų. Man būtų mėla tamstai patarnauti. Kiekvieną kartą, kai atvažiuoju į dvarą, atsivežu dėžį knygų. Per tiek metų jį prisikupė pilna rietuvė. Be to, dvaras turi didelę biblioteką. Gali skolintis knygas iš jos be pareigos gražinti. Tačiau turi perspėti, kad moderniškieji rašytojai nepasižymi kuklumu. O būsiu labai dėkingas, poniai baranieniai. Tikiuosi, jūsų knygas neišves manęs iš kelio. Labai norėčiau susipažinti su moderniaja literatūra. Dievas tave sukūrė poetu, o viskupai ir kunigai kunigu. Todėl visų pirma tu esi poetas, o tik po to kunigas. Vasaris nenatraukė ryšių su Liuse.
Ponia, o kurgi mano krikšto sūnus? Manau, kad jis dabar jau didelis vyras. Ar galėčiau su juo susipažinti? A, tai visuomet galima. Vytuk, Vytuk! Štai. Įdomiai mano mintis interpretuoju, kartu jau esu įsitikinęs, bet norėčiau išgirsti dar kartą jūsų išvadą. Jei tamsta pirmiausia prisipažįsti, kad esi mažą mėlėjęs ar bent dabar nieko nemyli, nes ir čia jautiesi liūdnas ir vienišas. Antra išvada, kad tamsta bėgi nuo žmonių, nors labai myli gamtą, nes bent ten nėra to kontrasto tarp savo vienumos ir linksmos minios. Gamtoje gali jausti artumą tokį, kaip ir su mylimu žmogumi. Visai teisingai, bet aš matau, kad auksė daro ne tik išvadus iš mano kalbų, bet ir prisipažinimus. O trečia išvada ta, kad tamsta vis dėlto ieškai meilės, nori būti mylimas ir džiaugtis. Nelė auksė eilės tau, atėjau čia vienišas ir liūdnas, o išeisiu laimės kupina širdim ir nevengsiu po kelių klastingo džiaugsmo, nes nuo šiol tu būsi su manim. Mes sakau, kad išmūdė jau bus. Tas tai man patinka. Ir aš nekartą apie tai esu maščiusi. Nu ir kas? Nieko. Turėsime tuoktis. Tau iš tiesų tai atrodo juokinga? Ne juokinga, bet gana keista. Tu myli mane? Taip. Ir aš tave myliu. Ir juk mūtų ne brolis ir sesė ir ne vaikai. Mes žinome, koks yra meilės tikslas. Šeima. Per daug nesisėlo, ponė Liūci. Ak. Jei jis pasveiktų, aš atsisakyčiau visko, būčiau tik jo motina ir saugotoja. Bet jei jis numirtų, ak, aš nežinau, kas su manim pasidarytų. Aš to neišgyvenčiau. Ponė. Taip, ponė, o viešpatė, skubinkit ponas greičiau. Kas taip? Ponė, ponė numirė, viešpatė, skubinkit. Jums laiškas. Juk kas mums beliko bendra, keliolika gyvenimo valandų, neverta, aš pati žinau, kaip trumpai gyvėjai mini mirusius, pagaliau šį vakarą mūsų dar pasimatysime, gal aš tau ką ir pasakysiu, gerą ar blogą, nežinau, štai mano laiškas ir baigtas, sudė Liudai šį kartą amžinai.
Kas tai? Ponia, ponia numerė, viešpatie, skubinkitės greičiau. Visko. Kas per veidus? Rough ahead and your miles and miles from the nice warm bed.